jo. Labai praktiškas žmogus tai padovanojo termomaikę. Termomaikę! Per valentinkę! Taip. O, jūs, dieve, palaukit, prieš 10 metų. Jūs nejuokaujat? Tikrai ne. Aš baigiu programą, nes nebėra šiandien daugiau ką pasakyti. Ta prasme... Jis nėra jūsų vyras, noris tikėti. Ne? Ar vis dar su juo? Tai vis dar. Vis dar su... O žiūrėkit, per tuos 10 metų patobulėjo ar ne? Nu taip, taip. Geras. Gerai, o dabar aš vis tiek dar noriu paklausti jūsų, žiūrėkit, jūs gaunat per valentinkę termomaikę. Ką jūs galvojat, ką jūs darėt ir kuo baigės vakaras? Nu, tai žinot, prieš 10 metų čia paaugliai dar buvom, tai tiesiog, kad aš didžiuoju, akis išpučiau ir, nu, faina. Opa, o klausykit, o gali būt, kad jis nesuprato, ką dovanojant, tiesiog nupirko kažkokius marškinėlius, nežinojo, kad ten termomaikė, tiesiog gal tai... Ne, ne, jau čia pasakė, kad čia jau nesušaltum, žodžiu. Ai, taip net. Okei. Okay. Nu va, tai nu, ką, sako, aš tojas nešildysiu, va, imk marškinėlius. Geras, smagu pasijuokti ir, nu, lieka tikėtis, kad romantikos daugiau atsirado. Žiūrėkit, specialiai jums šį rytą mes turime ir dainą. I'm too sexy for my love. Sexy for my love, love's going to leave. Oh yeah. Ačiū, kad paskambinot. Gero ryto, iki. Turiu termomaikę. Turiu termomaikę, su jie nešalta man labai. Tu pažiūrėk, kas per termomaikė, kas per seksi maikė, čia yra termomaikė. Oh yeah. Gal galiu brangioji šį vakarą apsirengtą termomaikę. www.termomaikė.lt Brangioji, aš šiandien grįšiu anksčiau, gal tu gali būt su termomaikė? Užkaitink kūną. Kelki temperatūrą. Negalvok apie jankūną. Yeah, termomaikė.